Nekažin ką mes šitos vietos turim, ane? Turim CRF-ą, turim Fazerį, turim mano kavą, turim Hyosundą, Ninja, Gilera ir Andriaus. Išaušo diena, kai surinksim Kawasaki. Prieš gerus kelis mėnesius išrinkom, atrestauravom. Ir šiandien jau gavau plastikus, kuriuos poligrafas apklijavo. Vienintelė bėda su motociklo surinkimu yra, kad nekažin ką mes šitos vietos turim, ane? Turim CRF-ą, turim Fazerį, turim mano kavą, turim Hyosundą, Ninja, Gilera ir Andriaus. Bandysiu pasidaryti viečikės ir pradėsiu rinkti plastikus. Nu ką, tai va ir stovim prie Kawasakio. Ir aš taip sugalvojau, kad šitas video vadinsis iš R6F į Ninja 650. Bus vienetinis variantas. Aišku, kas liečia čia techniškai, tai viskas po senovei, tik tiek, kad sutvarkyta, sureguliuota viskas. O vizualiai bus vienintelis toks gero pasaulį. Nes nemačiau dar tokios kavos, būtent šito modelio, nei vienos. Tai pradėsim nuo mažų detalių. Tai visų pirma, viską dažiau. Dažiau dviem spalvom. Tiksliau vieną spalvą. Ir jos atspalvių, tai dažiau viską juodai. Viskas, kas yra viršuje, tai bakas, didieji šoniniai plastikai ir lempos apdaila bus blizgiai juoda, o purvasaugiai, tas plūgas vadinamas ir galas bus matinė. Čia pirma. O antra, tai Edgaras iš reklamos dirbtuvių poligrafas viską apklijavo. Apklijavo va taip. Visi detalių siluetai, ta prasme, nu jo, siluet, ne siluetai, kontūrai visi detalių yra apklijuoti. Tai va visos dalys. Va, juodas. Aišku, dar papoliruoti reikės biškelį tas detalytės visas, kai sudėsiu. Bet, principą mato. Realiai šitas tai man gladiatorių šalmas toks. Matės filmo gladiatorius. Nu. Turėtų plemą gražiai atrodyti. Ir mano šikna jaučiu nelabai įdomu žiūrėti. Bet nieko. Toj uždedu ir vėl atsuku veidą. Šiuo metu aš kaip dirigentas. Žinot, kad vienintelė specialybė, kuri mene, kurio galima atsukti nugarą žiūrovą man scenos, tai yra dirigento. Skaitosi visi kiti neetiškai daryti. Nu va. Varšiukai nusukti. Ir uždedam. Tai. Nu neblogai. A ne? Tai. Va. Turėtų būti neblogai. Yra, va, tarkim, va, tokios detalytės. Realiai šia detalytė buvo iš tikrųjų ant tiek sumaitota. Aš čia visą gimdžiau iš naujo. Gerai, kad nežinai, nepatiria čia jokio krūvio. Va. Jinai dedasi čia. Čia dedasi, va taip. Tik, aš esu genijus. Tai jau visi žinot iš mano daugiau nei pusmečio YouTuberio karjeros. Nusipirkau vakar. Veidrodėlius, naujus, sveikus, gražius. Ir palikau pa žmoną mašiną. Genijus. Šitie senieji, jie turi dar va šitą, tai pavadinkim, alkūnę. Tarkim, čia kaip prisisuka, tai veidrodėlis gali lankstytis ir per šitą alkūnę, ir per čia. Tai ką tikriausiai aš padarysiu, ir su šitą alkūnę permontuosiu ant naujų veidrodėlių. Nes naujų veidrodėlių viskas ok. Tik jis labai nenorėjo ją vaikščioti, reikės sutepti, bet šiaip jo, dabar matau, kad viskas bus gerai. Tas pats veidrodėlis,
Tik tai ten nuimta talkūnė, gal kad jie būtų trumpesni, gal kad ne taip išsikištų iš silueto. Tai pabandysim uždėti iš tikrųjų, kaip gražiau atrodo. Ar su talkūnė, kas yra gal šiek tiek patogiau, nes galiu užlenkti. Nors realiai negaliu užlenkti, nes nu, tu ją prisiverži. Nes kas kartą, kai tu ją užlenki, viskas neatsilaisvina. Tai toks kaip ir padaryta, kad būtų patogu, kad galėtum lankstyti, bet realiai mieste važiuojant, kaip pavyzdžiui Anglijoje mėgsta lane splitting, užsilenki hebro veidrodėlius ir lenda per juostą, tai paskui tai jau nebeatsilenks, nes va tai bus, va, toksai. Veidrodėlį palikau pa žmoną automobilyje, kaip ir turi padaryti tikras galvočius. Pabandom baką užsidėti. Ant bako dar tik neužsidėjau pačio to kamštelio, kur užsirakina bakas. Bet galim išpakuoti, uždėti ir pažiūrėti, kaip atrodo vizualiai. Kebra, esat matę tokią gerumo kavą? Eik, čia kaip. Eik tu savo, ta prasme. Jūs pasižiūrėkit, kaip atrodo. Kava sakė. Tas juodas ir auksas. Eik tu savo. Bakas nudažytas, idealiai. Čia yra, jūs pasižiūrėkit, kaip dera. Čia, kai susidės viskas, jį gaila bus parduot. Atvičiaju, kaip pasakytų vilniečiai, nu jūs pažiūrėkit. Na savo, nu čia, nežinau kaip jum, bet man tai jau visi atrodo, sėdynė dar, o jezau, sėdynė uždės nauja, tai irgi bombinė. Jau, aš jaučiu. Drugelius pilve. Aina savo. O, toks užplūsta emocijų. Užplūsta ant tie, kad galima padaryti reklamą, nedarant reklamos, nes visi žino, ką geriu. Čia net nedėl energijos, čia tiesiog, kad Bele, kas čia yra? Nu kaip gražiai atrodo? Ohohoho! Tai kaip? Gerai, imam šoninį, dar pridedam plastiką, kad matyt visą tą tokį. Geras. Šiaip dabar jau net pradedu galvot, kad gaila bus parduoti iš tikrųjų. Manęs klausė iš tikrųjų ne kartą, gal žinai, kas daro dizainus, grafikas motociklų, liptukų. Va, nereikia jokio dizaino, reikia tik susirasti gerą meistrą. O, čia vieną varščiuką įsukti, kad laikytųsi. Varščiukus suksim raudonus. Jo, šiaip daug iš tikrųjų darbo skyriau plastikų restauracijai. Šiaip žiauriai ilgai užtrukau, bet... Nu, dar kartą aš pasižiūrėsiu per kamerą. Ai, kaip čia gražu. Ai. Eina savo. Nu, jūs sakykit, ką norit, hebra, bet man tai čia yra bomba. Aišku, tie lipdukai nėra amžinas dalykas, jie nusiklyjuos. Metai gal du, bet... Čia yra mind blow, nu, ta prasme, tikrai... Nežinau, jeigu kažkas sakys, kad atrodo lievai, nu tai čia pavydas šneka. Gerai, renkam toliau. Čia dar stiklas užsidės. Stiklo nieko nedariau, tą patį palikau. O taip, man. Šiaip gerai stiklas iš tikrųjų. Tarkim važiuoti, jeigu tas stikliukas toks, nu jau jaučiasi, kad tas toksai pasipriešinimas ravėjo, tai... Tai va, o čia stikliukas šiaip ganėtinai aukštas. Tai uždėsiu, nenuimsiu. Aišku, dar buvo minčių iš tikrųjų įtrumpint, vien dėl dizaino. Bet šiaip vaizdas tai... Muy buen. Me gusta, kaip sako ispanai ir italai. Nebesvaig, Laurynai. Rink toliau, ane? Rink toliau, nebesvaig. Parsinešiau likusias dalis. Kartu su sėdynė. Sėdynė, nežinau, gal jau matėt Instagram'e. Dalinausi iš karto. Tik gavęs, tai sėdynė persiuvo Vilko Runa. Įmonė įsikūrus Vilniuje,
bet realiai dirba su visos Lietuvos motociklininkais, apsitai ten yra odininkai, ten gyvūna man kakliai visokie, tarsi tašės, nu labai plataus spektro odos meistras, padinkim taip, bet kas liečia motociklų, sėdynės, krepšius visokius siuva, ir buvo žiauriai iš tikrųjų sužavėtas jų darbais, susisiekiau ir jie sutiko padėti man padaryti mano tą sėdynę, tai šiaip tikrai rekomenduoju kiekvienam Vilko Runa, nes darbas yra iš tikrųjų žiauriai kokybiškas. Ir šiaip ganėtinai sakyčiau ir operatyvus, mes ten viską susiderinom, tai va, kas nematė, įspaudas yra Vilko Runos ant sėdynės. Nežinau, ar ant visų deda, bet aš paprašiau, nes aš norėjau, kad būtų, nes tai yra įrodymas, kad tai yra vienetinis visų pirma darbas ir kad tai yra meistro darbas. Tai aš labai norėjau, kad jie uždėtų šitą ir labai džiaugiuosi, kad uždėjo. Siūlės auksinės spalvos atitinkančios linijas ant motociklo, taip pat taip pat motociklo rėma. Rėma šiek tiek gal skiriasi atspaliai, bet principą visi supranta. Ir dabar sėdynę uždedam ir pažiūrim, kaip atrodo su sėdynė. Nu, taip, ane? Ai, atrodo dar geriau. Dar geriau, ne? Aha, o netgi ta siulė, kaip gražiai nueina. Hebra, sakykit, ką norit, pataikėm, tikrai, pataikėm su spalvom, su dizainu, su idėja. Ratai dera su galinė ašim, galinė šakė, amortizatorium, plus visi varžtai bus raudoni, kurie suksis, rankenėlės, nu kurias barai realiai, nu irgi raudoni, tai va tokie akcentėliai, raudonas, insert before flight, tai va, aš manau su dizainu va, raudonas ir pakelėjo motociklo stovo galinio. Tai aš manau, pataikėm su dizainu, man realiai jau labai patinka. Dedam toliau, gana čia seilėtis. Ai, tarp kitko, čia yra rampa. Irgi noriu pasidžiaugti, iš moto.lt gavau, nu kaip gavau, užsisakai ir gauni. Tai jau naudojau šitą rampą, dabar bijau sumeluot, man atrodo 400 atlaiko. Buvo silpnesnė, dupiam, bet sakau, reikės su rimtesnį čiapiriuką parsivežti ir išsiskės. Tai pasiėmiau rimtesnį biškelį, turi visokių. Tai geras, labai daiktas, labai patogus, tiek į mikrą, tiek į priekabą. Tai plus ganėtinai kompaktiškai bet kokią bagažinę telpą. Tai automoto.lt, kaip visados mane gelbėja su 90% iškilusiu moto. Nu, ne 90, imkim 70. 70% gelbsti moto. Gal net 60, tada 30% poligrafas, nes tikrai neretai man jie padeda, ir tada likė 10% bent jau šitam projekte, tai man padėjo Vilko Runa. Važiuojam toliau. Sudėsiu realiai viską dabar ir tada išjungsiu kamerą, viską prisisuksiu, neskubėdamas, ramiai, be jaudulio, be streso. Taip, čia turim galinį. Taip jisai va taip bus. Čia biškelį klievau, dar reikės pašlifuot, nes buvo čiut lūžė, tai su mastika, kurią naudojau N kartų, ir vėlinai man pasiteisino. Kaip gražiai. Kaip gali nesidžiaugt. Ir dabar šitas bus va čia. Dedam šitą, va čia yra matas, kaip ir sakiau. Nes pagalvojau, kad vis tiek ant dugno yra tepliau. To blizgėse ten vis tiek turbūt nelabai matysimės. Tai ir šiaip bus gyviau. Nors šiaip man atrodo, žmona gal man netgi šitą mintį mestelėjo, kad dviem spalvom, nu bet negi čia dabar visus nuopelno žmoną atiduosi, ne? Nu va, taip, dabar pabūk. Taip, tai ko mums dar trūksta? Mums dar trūksta, čia dėsis tokie
juodą detalytę, bet dabar aš jos nedėsiu. Čia irgi juodą detalytę dėsis, bet dabar aš jos irgi nedėsiu. Ir išklijuotų plastikų viskas. Nu ir kaip tas vaizdas atrodo? Blem, gražiai. Realiai ir tas bakas man dabar jo to formo tokia gražesnė pasidarė. Tai jo, dabar užsidės čia dar tą plasmasę. Čia jau kaip ir nieko nebebus. Čia dėsis plasmasė. Čia dedasi irgi dvi plasmasės, tos apšyfkės vadinamos. Tai dešinės pusės aš neturėjau, man jis sulūžo, nukrito. O visa kita viskas. Viskas yra paruošta, va kaip atrodo matinė spalva. Man tai tikrai nu, labai gražiai nusidažęs, kaip viską norit. Skuskitės dabar visi, kad aerozoliniai dažai yra šūdas ir neinam dažyt gražiai. Matinė spalva tai dažosi idealiai. Blizgė spalva reikia atmušt ranką. Bet irgi dažosi tikrai, va baką tai nusidažiau idealiai. Šoniai plastikai turėčiau dar priekabių pats, nes aš esu ganėtinai toks maksimalistas. Bet šiaip tikrai nusidažė puikiai. Ir va toksai tas rezultatas Kawasakio, nu. Šiaip laukta ilgai, ne visas reikalas, bet eik tu savo, nu. Šiauliuose realiai tai tikrai to, kokio Šiauliuose, Lietuvoje tokio nėra. Šitas dizainas vadinamas, jei neklystu, throne design. Man atrodo, strono, ta prasme, dizainas čia yra. Tai internete tikrai yra tokių variantų, kaip klijuojasi, vat būtent taip, esu matęs netgi irgi būtent vat tokį patį, ta prasme, juodą ir auksinę tą derinį. Tik tai jis buvo ne tas motociklas, bet tą derinį esu matęs. Tai hebra, man labai patinka. Nu ir viskas, aš tada dabar eisiu dėtis tos plastikus, klijuotis, sukinėtis, žodžiu žaist, kad viską surink. Ko gero, dar čianais, čia kur yra ta visa plasmasė aplink spidometrą, tai irgi buvo nulūžę du laikikliai, būtent tie laikikliai, kurie laiko va šitą tą apdailos detalę. Ir kadangi nuo šitos plasmasės buvo nulūžęs laikiklis, jisai nelaikė tos plasmasės ir dėl to aš ją ir pamečiu. Tai va čia va buvo ir bėda mano. Tai pasidariau tos laikiklius, bet juos reikės dar pašlifuoti tikrai, prizulint, bet tik tais, kad gausiu tą detalę. Nu tai va tokie dar laukime darbai. Dar nėra, kad 100% surinktas, bet manau šią savaitę jau visiškai pabaigsiu. Galiu pasakyti taip. Naujos abi padangos, stabdžių kaladėlės, naujos priekis galas, stabdžių skystis, restauruoto šakės, pakeisti riebokšliai, vidiniai išoriniai ir pakeista alyva. Pačios šakės yra šiaip jau pasidėvėjusios, korozijos gavusios, bet ta dalis, kuri vaikšto, viskas ten yra gerai. Sureguliuoti voštuvai, pakeista variklio alyva, pakeistas antifrizas, oro filtras pakeistas dar. Viskas realiai, kas įeina į motociklo tą aptarnavimą pilną, tai viskas jam yra padaryta. Nežinau, ai, nu tai tarpinės aišku pakeistos, nes nusiėmė ten voštų dangtelį ir visa kita. Motociklas puikios techninės, o dabar jau ir fizinės ar vizualios būklės. Labai gražiai gavos. Trūksta dar keletos dalelyčių. Bus baigta. Žodžiu, garaže nėra vietos. Sunku labai įtilpt kažką padaryt, bet nieko. Tiesą sakant, jau kai matysit šitą video, jau Kawasakis bus ir Instagram'e, ir Autopliuse, ir visur kitur. Tai jau turbūt būsit jį matę. O kas būsit nematę, tai taip jisai atrodo.